Daugiau nei 80 koncertų, 4500 dalyvių iš 30 pasaulio šalių ir 10 tūkstančių žiūrovų. Taip šiemet atrodo tarptautinis 23-asis meno festivalis Slavenski Bazar Vitebske. Žymių atlikėjų pasirodymai, spektakliai, lėlių teatras, džiazo fiesta, specialūs kino seansai, amatininkų alėjos parodos – tai tik dalis renginių, kurie praturtins miesto gyventojų bei svečių atkeliavusių iš įvairiausių pasaulio kampelių laisvalaikį. Festivalis yra vieta, kur randamos ir žiebiamos naujos žvaigždės. Čia vykstančiame konkurse savo jėgas kasmet išbando dalyviai iš įvairių pasaulio šalių – Baltarusijos, Armėnijos, Estijos, Latvijos, Kubos ir be abejo Lietuvos. Lietuvos delegacija, kiek aš prisimenu, dalyvauja praktiškai nuo pradžios. Pirmas mūsų atstovas buvo Elius Romanovas, kaip delegacijos vadovas ir komisijos narys jisai buvo. Tokių didesnių laimėjimų, tai kiek žinau, atsimenu, buvo Donatas Montvydas Grand Prix ir čia tikrai visi žino ir labai džiaugiasi. Prieš porą metų vaikų konkursį laimėjo Paulina iš Palangos, Dianos Bržanskinės mokinė. Tai praktiškai kiekvienais metais Lietuva atstovauja ir manau, kad šiais metais bus geri rezultatai. Kaip pripažįsta daugelis dalyvių, šis festivalis – tai puikiai aikštelė ir geras startas jauniems atlikėjams iš žvaigždžių Olimpą. Duoda tokį didelį postumį tolimesniam tokiam kūrybiniam gyvenimui. Tai iš tikrųjų čia tikrai ir labai žinomas festivalis, labai daug televizijos transliuoja, atvažiuoja, labai daug žymių atlikėjų atvažiuoja. Čia yra be galo didelė kūrybinė mokykla. Šiemet mūsų šalyje atstovauja dvi žavios ir talentingos atlikėjos – Milda ir Saulė. Pirmąją festivalio dieną konkursinę programą atidarė tarptautinis vaikų muzikinis konkursas, kuriame šiemet savo talentus pristatė 21 atlikėjas iš 18 šalių. Pirmą konkursinę dieną vaikai turėjo atlikti savo šalies kompozitoriaus dainą gimtąją kalbą. Man tai atrodo, kad viskas buvo gerai, labai patiko scenoje, į viską labai atkreipta dėmesį, šokėjai. Ką tik dainavau Bedančių bliuzą ir dainuosiu Vitaminai tokią dainą. Nors Saulė yra viena iš jaunesnių dalyvių, tačiau jau dalyvavusi Lietuvos ir tarptautiniuose festivaliuose ir pelnisi aukštas vietas. Kaip pati dainininkė pripažįsta, išeinanti sceną nors ir jaučiamas jaudulys, tačiau jis daug kartų mažesnis nei džiugesys ir smagumas. Pradėjau dainuoti 5 metų ir dalyvavau Lietuvos konkurse Kaunas Talent. Dalyvavau jame 3 kartus ir pirmą kartą dalyvavau netarptautinėme, bet užėmiau vis tiek pirmą vietą. Na ir kai jau dalyvavau tarptautinėme, pirmą kartą užėmiau antrąją vietą, na o antrą kartą užėmiau jau pirmąją vietą. Komisijos atstovai pripažįsta, kad pirmąją konkurso dieną jaudinosi ne mažiau už mažuosius dalyvius ir neslėpė savo emocijų. Jie teigia, kad kiekvienais metais konkurso dalyvių lygis vis auga, todėl vaikams, kaip ir suaugusiesiems, keliami tokie patys aukšti reikalavimai. Po pirmos dienos komisija išskyrė 10 stiprių dalyvių, kurie turi visus šansus laimėti, tačiau viskas paaiškės antrą konkurso dieną. Впечатления просто нереальные, зашкаливают эмоции, потому что было столько ярких исполнителей, таких талантливых, такие звездочки. Я несколько раз плакала. Наверное, это были слезы счастья. Я просто смотрю, какие они... Įspūdžiai tiesiog nerealūs. Buvo tiek daug ryškių atlikėjų, talentingų žvaigždučių. Kelis kartus netverkiau. Turbūt tai buvo laimės ašaros. Pastebiu, kad jaunoji karta auga jausminga, kaip puikiai jie moka pateikti dainą. Kiek jos yra jėgos, pasitikėjimo savimi. Jie tikri profesionalai. Aš net nekalbu apie vokalinius vaikų sugebėjimus. Jie tikrai moka valdyti balsą. Po pirmos dienos pasirodymų skyrėme 10 konkurso lyderių. Rytoj bus labai sunku. Viskas priklausys nuo parinkto repertuaro ir atlikėjų gebėjimo nustebinti. Abinti komisijos narius. Dieną nuo vaikiško juoko ir dainų skambėjęs Vitebskas vakarą pasitiko įspūdingų festivalio atidarimo koncertu, kuriame dalyvavo tokie žymūs atlikėjai kaip Eurovizijos laimėtojas Aleksandras Rybakas, žavi atlikėja iš Didžiosios Britanijos Sofija Elis Bekstor, žymus Rusijos atlikėjas Filipas Kirkorovas, Stasas Mihailovas bei daugelis kitų. Taip įspūdingai ryškiai Slavenski Bazar Vitebske paskelbė apie savo pradžią. 5 dienas šiame mieste bursis meno kūrėjai ir jų gerbėjai, tiek visame pasaulyje žinomi, tiek savo kelią dar tik pradedantys atlikėjai ir būtinai besibaigiant festivaliui sužips nauja, visą padangę nušviesianti žvaigždė.